Šiaurės ir vakarų Lietuvos verslo pramonės įmonėse, švietimo, kultūros ar gydymo įstaigose per metus praktikas atlieka daugiau kaip 1000 Šiaulių valstybinės kolegijos studentų. Kodėl jūsų įmonė yra atvira jaunam žmogui, jaunam specialistui? Sakyčiau, trumpas požiūris, tai be jaunimo nebus ateities. Vieną, kaip sakau, turiu metų stebukliuką. Tikrai, vat, Robertas Mačiulis, tai yra metų žmogus, kaip vadino aš jį, atsiradęs toks iš niekur, mes jį išlipdėm labai gerą specialistą. Kolegija paruošė, o mes dar su savo Bošo kursais, mes irgi mokinamės, tobuliname savo su vokiečiais kartu. Tai išleidus į 3-4 kursus, ir dar jis yra neužbaigęs. Jų visų jis jau labai rimtas specialistas. Joniškietis Arminas Šiaulių valstybinė kolegija baigė prieš kelerius metus. Kaip pavyko susirasti darbą? Čia pradėjau praktiką atlikinėti ir susidomėjau šitą specialybę, šio darbą. Paklausiau, jeigu bus galima, kai atsiras vieta, kad pasikviestų. Tai paskambinau po pusmečio kažkur ir pakvietė. Kiek jau laiko dabar dirbi? Dabar rudenį bus porą metų. Kaip sekasi? Gerai, progresas yra. Iš tikrųjų, šaunus kolektyvas, visais gerai sutariam. O jeigu ateitų studentas į praktiką, ar jau galėtum patarti ką nors ir ką patartum pirmomis dienomis? Manau, galėčiau. O ką patarčiau, tai nežinau, stengtis. Studentai turi galimybę patys rinktis praktikos atlikimo vietą. Darbdaviai sako, kad pastaroji neretai tampa ir darbo vieta. Mūsų įmonė yra statybinių medžiagų tiekėja. Dirbame su statybos projektais, tiekiame medžiagas. Daugiausiai stogų ir fasadų renovacija. Dirbame visoje Lietuvoje, taip pat po Baltiją. Nuo kitų metų pradedam veiklą Skandinavijos šalyse. Mes esame labai patenkinti, kad studentas pritaiko šiuolaikinės technologijas. Būtent mūsų sektoriui, kas yra būtina, tobulėjant, einant į priekį, įneša tikrai gaivaus naujo vėjo, entuziazmo, energijos, kas yra labai sveikintina. Matas, būdamas antrame kurse, po praktikos pasiliko dirbti. Tikėtina, kad šioje įmonėje pasiliks ir jau turėdamas rankose aukštojo mokslo diplomą. Darau visus paskaičiavimus visiems projektam, samatinius kiekius, darbo brėžinius padarau, kad statybininkai suprastų, kaip reikia dirbti, nes mes dirbam pagrindę su ventiliuojamais fasadais ir jie turi gauti tokius kaip ir darbo brėžinius ir ta prasme šiandien viską paruošiu, kad nuo A iki Z, kuo mažiau reikėtų galvoti ir viską galėtų pasidaryti darbo vietoj. Ar tavo baigiamojo darbo tema yra susijusi su ta vieta, kurioje tu dirbi? Taip, aš taip pat rengiau baigiamąjį darbą iš renovacijos projektų. Daugiabučių renovacijos, taip reikėtų pasakyti. Tai mano baigiamasis darbas irgi susijęs su mano darbu. Ar gauni praktinių patarimų, tarkim, iš vadovo? Be abejo, jis turi tikrai nemažą patirtį toje srityje ir tikrai gali pasiklausti viską, pasakys, padės viską. Kai kurios praktikos vyksta ir pačioje aukštojoje mokykloje. Sveikatos priežiūros fakultete įrengti grožio paslaugų teikimo kabinetai, kuriuose per metus apsilanko daugiau kaip 2000 klientų. Klientų yra labai daug ir praktiškai jie lygina jau su tais, kurie dirba salonuose ir tikrai yra labai daug gražių atsiliepimų. Tie patys klientai sugrįžta metai iš metų ir mes to labai džiaugiamės. Darbdaviai ateina ir čia pasidaryti paslaugų, tik tai dažniausiai nežinom, kad tai yra darbdaviai ir jie taip atsirenka tas mergaitės ir vėlgi bendradarbiaujant su darbdaviais teikiam, kurios labiau galbūt veido procedūras norėtų daryti, kurios kūno ir taip pat bendradarbiaudami suteikiam darbo vietas. Baigiamojo kurso studentė Indrė džiaugiasi, kad teorinės žinias gali pritaikyti praktiškai, čia pat mokymo įstaigoje. Aš atlieku klientį veido masažą. O tai, kad tu turi galimybę atlikti čia, kolegijoje, ar tau yra naudinga? Taip, labai naudinga, nes turime labai daug klientų, todėl galime visą savo žinias pateikti praktiškai. Darbdaviai teigiamai vertina, kad jauni specialistai mato perspektyvą įsitvirtinti čia Lietuvoje. Mes tikrai mielai priimame ir
supažindinam su savo procesais, jeigu jiems tai įdomu, reiškia aplamai, kaip vyksta vadybos procesai, kaip vyksta, reiškia, logistika, kaip vystoma įmonė, kaip jinai augo, kaip jin plėtojasi, santykiai turbūt žmonių, vadovų su darbuotojais ir taip toliau. Mūsų specifika tokia truputėlį yra, reiškia, savotiška Lietuvos, reiškia, mastu ar aplamai po Baltijos mastu, nes mes esam tokia vienintelė įmonė, būtent kuri, reiškia, užsima pievagrybių auginimu betarpiškai ir pačios terpės ruošimu. Tačiau tos visos žinios įgytos kolegijoje, jos tikrai praverčia žmonėms, reiškia, ir tikrai jie tiek kompiuterinis raštingumas, tiek, reiškia, vadybos žinios, tiek aplamai bendravimas, reiškia, suvokimas, reiškia, viso verslo, tikrai, manau, kad tikrai pakankamai paruošti ateina žmonės. Šioje įmonėje dirbantis Karolis sako, kad pavyko suderinti ir darbą, ir mokslą. 2011 metais įsidarbinau šioje įmonėje kaip paprastų darbininkų. Padirbęs 1,5 metų įvyko cechų vadovų maina ir įmonė suteikė šansą man užimti jų vietą. Kadangi užėmiau tą vietą, supratau, kad tikrai trūksta įgūdžių raštingumui, kompiuteriniui ir darbo įgūdžių tiesiog. Dėl to nusprendžiau įstoti Šiaulių kolegiją ir gauti to, ko trūko. Šiandien aš dirbu technologu, komposto cecho trečios fazės technologu. Kaip to pavyko suderinti mokslą su darbu? Čia turėčiau būti labiausiai dėkingas įmonėj savo, kurie leido atostogų grafiką įsidėlioti pagal sesijas, pagal studijas. Puikiai įmonė organizuota, moderni. Džiaugos, kad galiu čia dirbti. Studentai kviečiami atlikti praktikas ne tik Lietuvoje, bet ir įvairiose užsienio šalyse. Per pastaruosius 3 metų kitose šalyse praktikas atliko net 119 Šiaulių valstybinės kolegijos studentų. Į pirmą praktiką išvykau 2015 metų lapkričio gruodžio mėnesiais. Tai buvo praktika Maltoje, 2 mėnesių praktika, viešųjų ryšių praktika. Ši praktika man buvo naudinga tom, kad pasiėmiau žinių. Įvyjau daug praktikos viešų ir šių srityje, bendravime su studentais, kadangi teko bendrauti su žmonėmis, su studentais iš įvairių pasaulio šalių. Antroji praktika buvo Dubline, Airijoje, jie truko irgi 2 mėnesius. Tai buvo baigimoji praktika, jie truko nuo sausio iki vasario mėnesio. Ir šią praktiką atlikau Lietuvos Respublikos ambasadoje Dubline. Mano nuomonė, turėtų studentai važiuoti, kadangi jie gali įgyti daug patirties įvairios, pavyzdžiui, gyti darbo patirties, pakeisti aplinką, pabendrauti su įvairių kultūrų žmonėmis, pažinti vyras kultūras, taipogi pakeliauti, pažinti naujas šalis, pamatyti daug įdomių vaizdų, bei tiesiog patobulinti savo anglų kalbos žinias. Pasak darbdavių, geriausias laikas įvertinti studentų sugebėjimus praktikos laikas. Apie 25% nuolatinių studijų studentų studijų baigimo dieną jau sėkmingai dirba. Lietuvos darbo biržos duomenimis Šiaulių valstybinės kolegijos absolventų įsidarbinamumas siekia apie 80%. Tai tik įrodo, kad čia aukštoje mokykloje parengti specialistai laukiami darbdavių ne tik Lietuvos, bet ir užsienio darbo rinkose.